Jungtinių Amerikos valstybių prezidentas Barackas Obama planuoja reikšmingai sustiprinti NATO valstybių vidurio ir rytų Europoje gynybą, be kita ko pasiūsdamas sunkiosios ginkluotės, šarvuotojų mašinų ir kitokios įrangos, siekiant apsaugoti šį regioną nuo tolesnės Rusijos agresijos, rašo dienraštis The New York Times. Administracijos pareigūnai sakė, kad papildomos NATO pajėgos turėtų tapti signalu Rusijos prezidentui Vladimirui Putinui, kad vakarų šalis vis dar labai įtariai vertina jo planus tame regione. Karinė įranga ir papildomos pajėgos gali būti dislokuotos Vengrijoje, Rumunijoje ir Baltijos šalyse. Lietuvos apeliacinio teismo teisėja Violeta Ražinskaitė priėmusi nuosprendį, pagal kurį darbo partijos įkūrėjas, europarlamentaras Viktoras Uspaskichas ir bendrininkai pripažinti kaltais dėl apgaulingo apskaitos tvarkymo, bei išteisinti dėl sukčiavimo, sako, kad nuteistieji dėl sukčiavimo nenubausti, nes teismas neįžvelgė tiesioginės tyčios. Teisėja Ražinskaitė atkreipė dėmesį tai, kad painiojami du dalykai – mokesčių nemokėjimas ir sukčiavimas. Pasak jos, to tapatinti negalima, nes sukčiavimas yra daugiau nusikaltimai nuosavybei, o šioje byloje kalbama apie mokesčių nemokėjimą, kas neturėtų būti sutapatinamas su sukčiavimu. Gelbėtojai pradėjo vilkti nelaimėn patekusi prekybos laivą, kuris jau 5 paras dreifuoja, ir kyla pavojus, kad jis gali įstrigti seklumoje prie pietvakarinių Prancūzijos krantų. 164 metrų ilgio laivą Modern Express dabar svarbiausia nuvilkti kiek toliau nuo kranto, o paskui vilkti į saugų uostą. Trečiadienis taip pat bus apniukęs ir vėjuotas, bus apie 3-5 laipsnių šilumos. Dangų gaubs debesis, negausiai palis.